Bloga antra pusė. Pirmiausia, tai netgi trečias kėlinys, kur baigė lygiom, mes tikrai pradėjom prastai. Pradžioje trečio kėlinio leido Neptūnui net taškais tiesiog perimti iniciatyvą. Ir tas jautėsi aikštelė. Kad tas rezultatas viravo į ten į mūsų pusę 5, bet mes nejautėm žaidimų. Ir mes, jeigu per pirmą pusę suklystam 4 kartus, per antrą 14, nu negalim, mes 14 klaidų per rungtynės darom, o čia 14 per 2 kėlinius. Jeigu procentai po 2 kėlinių mūsų tragiški Neptūno dar baisesni buvo, tai Neptūnas pakėlė iki 44, pas mus 39. Vienintelį, ką apsitvarkėm antroj pusėj, tik tai kamulius, bet ir tai turbūt dėl to, kad Neptūnas susimėtė daugiau metimų ir neturėjo daug antrų šansų. Ir jeigu mes greita komanda, iš greitų atakų pelnom 3 taškus, iš antro šanso 2 taškus, nėra net ką kalbėti. Tai ta prasme yra per dideli skaičiai, norint laimėti rungtynės, tai yra neigiami skaičiai, ne tokie, kokie turi būti. Gaila, kad ketvirtam kėliny ten tie tikrai neblogai įsijungia žaidėjai, arba dėl baudų, arba dėl traumų, negalėjo pilnai žaisti, tai kažkiek tai, bet čia tikrai nepasiteisinimas, tie, kas aikšteliai buvo, turėjo geriau žaisti ir visi kaip komanda ir aišku, aš kaip treneris. Čia galbūt ir to užsivedimo pritrūko žaidėjams, tarsi rungtynės gali mažai ką lemti. Ne, mums viską jos lėmė. Neptūnui nieko nelėmė, mums tai lėmė, mums reikėjo pergalės bent vienu tašku ir tada jau tu gali žiūrėti į kitas rungtynės Jonavos su Prienais, tai mums tai jos lėmė, mums jos galėjo pratesti šansą būti taurėje. Tai aš nesakyčiau, kad galų gale nemanau, kad nusiteikimas, nes mes ir pirmą pusę taip tikrai kovojom ir vėl pavyzdys, nuvilys. Danielius Lavrinovičius, tas pas Šyžas, nu, griūna ant kamulio, netausuoja savęs, tai tikrai neapeliuoja žaidėjų kovingumą šiandien. Būtent Domantas Vilys susidūrė su Juciku, galbūt kažkokios pirminės tos prognozės, kas ten... Ne, dar tikrai net nieko nežinau, nei Lavrinovičius 2 traumas gavo ir ant klubo labai skaudžiai nusileido ir čiurną išsisuko, bet... Džiaugiamės tais kariais, nu gaila, kad tai neduoda gero rezultato, turiu menį teigiamo rezultato komandinė prasme, bet taip kaip tie žaidėjai aukojasi, tai yra geras pavyzdys visiems mūsų komandos nariam. Galbūt jautėsi, kad Matas Vicikas nori labiau taip prieš brolį gal pasirodyti? Net. Aš negaliu pasakyti, kad prieš brolį ar ne prieš brolį, bet Matas labai neblogai atrodė jau treniruotėse, jau jautėm, kad jisai tikrai vakar gerą treniruotę turėjo labai, tai žinot, tai tos minutės jam šiandieną būtų buvusios žymiai didesnės, jeigu ne pražangus. Tai išsibaudavo per kiek ten tų minučių 16, tai jeigu nebūtų išsibaudavęs, būtų tikrai žaidęs daugiau, nes gerai žaidė. Armandas gavo progą pasirodyti 2-3 taškiai. Ne, Armandas yra metikas mūsų komandoje, taip, mes to laiko jam mažai randam, bet jis visada išėjęs žino savo darbą ir jis tą puikiai atlieka ir dėl to gale rungtynio žaidė jisai, gal reikėjo Vytenį bandyti dar žaisti 2 mažiukais, tarkim, bet mes žinom, kad Armandas turi labai stiprų tą metimą ir mums žinant, kad mes šiandieną nepataikėm tų tritaškių, mums reikėjo praplėsti aikštelį ir jisai mums labai tiko, dėja nepakankamai, kad laimėt rungtynę. Na, tos varžybos mums kaip ir nieko jau nebelėmė iš tikrųjų, bet labai svarbu buvo mums iškovoti pergalę psichologiškai po pralaimėjimo prieš Šiaulius. Buvom labai nusiteikę ir pavyko tą pasiekti dėka geros gynybos, agresyvios geros gynybos. Vienu metu turėjot ir minus 10, čia trečiame kėlinėje prie pabaigos, po to sekėt karpa, kiek čia 12-35. Jo, kaip minėjau, visai nebloga gynyba buvo, bet polime mes labai daug iš pokrepčio prametėm, iš tikrųjų tokių lengvų metimų. Nu, gal pastrigom kažkiek, vėl ta bangelė tokia, kaip visada pas mumis egzistuoja. Nepavyks išgyvendinti, bet šiaip normaliai paskui sutvarkėm su to dalyku. Tas pats Bontonas šiandien taip labai drąsiai ėmėsi ant savęs to žaidimo, daug tų metimo, aišku, tas procentas kuklus. Nu jo, jam dar reikia įsivažiuoti, iš tikrųjų, bent gerai žaidė šiandien agresyviai, iš tikrųjų, ir prieš jaunesnės komandas jam pavyksta kažkaip geriau pasirodyti, o kai jau reikia prieš aukštesnio lygio kažkiek jau stringaisi. Bet nieko, laukiam, žiūrim toliau, kaip seksis. Gailius nežaidė, turbūt poilsio sudėgėt? Jo, poilsio.